Okei, na kągi, sveikučiai visi. Su jumis sveikinas ir vėl aš Maškutis ir šiandieną mes žaidžiam, ruošiam fishingo. Jas, streaminsim. Gaudysim dovanėlės. Tai va, gerai. Iš karto pradedam. Bandysim pažvejot, žiūrėsim, kaip čia žvejosis mum. Ar pagausim mes jų, ar nelabai. Bet bandysim, man žodžiu. Sveikas, Dimitris. Laba, laba. Union. Unioną gavau. Labas, Migeimer. Sveikas, Mister Koldūnai. Labą dieną. Sveikas, Pauliau. Dėkui, įdėmėtis ir tave, ir jūs su kalėdom. Jo, pagaliau kalėdos, pinigas vakar atėjo mano ultralaitas. Pagaidau, nu ne, video padariau ir daugiau nešvėjau. Sumatavau, įkėliau, šunės pavadžiau, ką tik grįžau. Šlaukau ir dabar einam daunas gaudyt. Dėkui, dėkui, ir jūs su šventim. Tai va, o šiandieną va dabar prasidėsim vakarėlį. Šitą vakarą ant daunų, ant žodžių, bandysim jas pagaudyt. Pasižiūrėsim. Ar čia išės mum jų pagaut, kiek čia pagausim jų, taip toliau. Sveikas, Milgudai. Sveikas, It for Fun. Dėkui ir tave. Sveikas, Linai. Tave su šventim. Dėkui, dėkui. Ir jūs šventim. Sveikas, Simai. O, nu nėra taip. Keistai. Šiandien vieną dauną pagavęs. Nice. What is your language? I'm Lithuanian. O, nėra, pabandysiu ir aš. Galbūt. Pabandysiu dar slieką. Sliekas, man rodos, geriau turėtų kaip. Nežinau. Nice, pedokį. Ai, dabar gitas galima plūdnės nusipirkti, jo. Pamiršau, nusipirkęs turiu, tik pasikeisiu. Va, šitos man labai patinka. Nėra gėvėjau spaino, not funny moments, šiandien dabar. Bet galvoju, galbūt yra norinčių padaryti gėvėjų, bet jeigu gėvėjų daryčiau šiandieną, tai būtų žaidime competitionus ir laimėtojas gautų ten tą rytę. Arba balsų rinkinį, nežinau. Ujykė. Nu jo, bet būtų norinčių. Russian Sturgeon spotą, Sturgeon spotą. Ui. Discord'e pažiūrėk, įkėlęs esu. Vietovise. Dar iki šiol mačiu Kimba ten. Vietovise įkėlęs esu. Nu tai va, jeigu norit gėvėjaus. Galim čia padaryt. Laimėtojas gaus. Žiūrėkit, kuo labiau norėtumėt. Sabrės rytės ar balsaminų rinkinio. Mes galiu abu. Procentas va. Sveikas, Domukai. Op. Balsą sabrė. Bl
Liomba, dovaną praradau. Oi. O, Jėzu. Ai, tu savo. Nuplėšiau dovaną. Bliam, galvau žuvis pradžiai. Atbulu eit, kai pradėjau greit ir viską nuplėšiau. Nu nieko. Sveikas saugus, sveikas sosvuldai. O, čia. Nepakirtau, gerai. Na, bet jo, galim padaryti, nežinau, galim ir balsų gyvėjų padaryti, arba galim sabrės pasirinkti dvieną. Biliamba, jau dovaną vieną praradau. Nieko, kitą kartą balų taip greit neįsiu. Žinosiu, kad neįt. Sveikas man tai. Rytės, sabrė, sabrė, balsa, balsa. Balsa, tris balsa, tris sabrė. Keturi sabrė, tris balsa. Balsa. Jeigu tas pats žmogus antrą kartą rašo, tai neuskaitau, bet... Sveikas dinamitai, tavęs sušventim. Nu, kol kas matau daugiau balsų. Sveikas, Dominikai. Kad tas daro Dreamfish voucher, gali paskiminti namie nemokamai žuvį, kokį panorėjęs. Nu tai gerai, darysim balsą, balsą laimėjo, tai balsą rinkinį išdalinsiu. Gerai. Dar reikia tam neilą pakeisti biškį. Jo, bus gyvėjus, tuoj palaukit. Ir tikėt nieko nereiks rašyti, bus žaidime competitionas. Laimėtojas gaus. Tuoj pakeisiu padėjimą. Tuoj palaukit, parodysiu. Jūvai, nu va. Tai gerai, palaukiam, man žodžiu, dar kokias 2 minutės, daugiau žmonių streamą ateitų ir tada galėsim gyvėjų pradėti. Tai per tą laiką ką padarysim, kad galėtų žmonės jungtis. Jo, tik šitam spotėm. Gerai, competition sukursiu. Balsaminu. Jūvai. Padarom, man žodžiu, total wait, any species. Taram 6 valandas padarysim. Čia šito limito nebus, galim padaryti, kad ir 100, vis tiek žinau nebus. O, gerai, silveris, kas čia 5 padarom, dar biškinu. Laimėtų, kažkas. Slaptažodis bus balsa. A, gal nereikia iš viso, be slaptažodžio, man žodžiu. Nu va. Kas norit laimėt balsų, pabandyt laimėt balsą. Laimėtojas gaus 6 balsas, rinkinį visą. Galit ateit prisijungti competition'o, padėjimas yra balsą minau gyvai. Labą, labą. Palauksim dar 2 minutės tada ir... Nu, kad ir 5, galim 5 palaukti dar. Gal daugiau žmonių prisijungs. O, jie, kiek žmonių priejo. Greit biškim. Ką tu, nieko, darysim tą gyvėjų. Jo, šitam spotė, man nešio dauną parodė. Aiškiai, šitam spotė. Neku, kas visi lietuvi iš padėjimų matau.
Na tai va, sakau, dar kiek čia liko. Dar 4 minutės palaukim. Ir ką laimėt galėsit, tai dabar galiu parodyti. Tai yra balsą rinkinį. Tai yra štai šita. Na, tipo, aš nuimsiu ten kabliukus viską, bet be. Štai, šitas visas 6 balsas galėsit laimėti. Laimėtojas gausima. 01, 02, 03, 04, 05 ir 06 gausit. Ką čia turėsi gauti žuvį? Daugiausia, kas prigaudys kilų, žuvies tas laimės. Nu, gerai, dar 3 minutės palaukiam ir galėsim pradėti gyvėjui. Ką daryt, gyvėjot ir viskas. Pirmai vietoj, kuris bus žmogus, tas ir gaus balsas visą rinkinį. Dar gyvėjo ateity tikrai daug bus balsų, taip toliau, tai nenusiminkit, jei nelamėsit. Kuoja. Čia gal reiks mus keitė čia, kur dovanų spotas. Ir va dar laimėtojas. Ai, nu padarėmės. Ai, su siliur. Dar laimėtas 8 siliurą va gausi irgi. Va, 9 jau siliurą. Jis nemažai žmonių. Gerai, liko 2 minutės. Ir pradėsim. Okay. Taigi sakau, kuris daugiausiai žuvies prigaudys ir viskas. Pirmą vietą gaus balsas. Competition padimas balsą menų gyvai. Nu, nežinau, kad ten antroji vietoj, trečioj, šiaip galėčiau duoti. Nelabai ką yra, palyginus. Nelabai ką turiu, nedaug ką duoti. Kitą kartą į ką paplanuot reiks. Nu, bet va, dar laimėtojas gaus 106 siliurą. O, normaliai jisai. Bus. Ir liko minutė. Pusantros minutės ant žodžio ir pradedam. Ir pradėjo. Gerai, tuoj, 20 sekundžių ir pradedam. Iš karto. Eliola, būdam baisa. Eliola. Kiek meškirių, kiek nori.
Gerai. Nu, tada galim pradėti visi. Paspauskit ready. Gerai, visi ready. Ignai, paspauskit ready. Ir galim pradėti gyvėjų. Competition. Already? Okay. I still haven't caught a present. I lost one already. I thought it was a small fish, but no, it was a present. Okay. Dovidai, spausk start. Arba iškikint, galim. Spausk start. Jau buvo pris... Nu, ready, paspausk. Dovidai. Dovidai. Iškikinsim kitaip. Nes negalim pradėti be tavęs. Nu, nenori jisai. Gerai, viskas, pradėjom. Competitioną. Taip ir nepaspaudysi. Ready. Hola, all sneak you. Hello, hello. Welcome to the stream. Sveikas, miškukai. Yep, thank you. Merry Christmas to you too. To all of you. Uokus karasikas. Nu ne, ką tik pradėjom. Dabar gyvėjai. Dabar tikėjai mes ir pagavosim kažką jau. Jau vyksta Renaldo gyvėjai, į competitioną prisijungti reikėjo. Nieko, kiti gyvėjai gali būti tiesiog bus rinkimai. Kas bus gyvėjai. Šį kartą jau pradėjom. Balsamino bus. Neužsibūtinau. Kur gyvėjus, jau vyksta gyvėjus. Dolmas nėra labai lengva pagauti. Skelias 10 žuvų dažniausiai pakimba. Čia palagos dead. Already died. Damn. Nothing good. Jau prasidėjo dėjų competitionas. Va. Nieko, kas negalėjot prisijungti, kitą kartą bus dar gyvėjus, šį kartą balsas dalinsim. Kitą kartą ir balsas dalinsim, bet, nu, vien žodžiu, rinksim tiesiog su dalykėliu. You're fishing for 15 minutes, oh damn. Yeah, that is bad. Nu tai su 3 meškeriam gaudai, nu tai 3 meškerės užmestos, nu tai savaime aišku. Jo, bet matau visai nemaž žmonių lygio irgi yra. Yra žmonių, kuriam balso reikia. Arba šiaip dėl sėdė ir atėjo. Jis nemažai žmonių. 115. Balsą krenk. Thank you. Also thank you. Thank you, thank you. Merry Christmas, by the way, for you. For giveaway. Va, žiūrėkit. Turėsim balsų dar gyvėjom. Karosas. Puh, 0-2. Oh.
Čia kai tiek procentų turėjom plūdės, tai man čia tiek gauti. Ohoho. Kažkokie vėjai iš balsų. Balsą yra vobleriai. Šešias voblerius. Thank you. Bait ar lern. Jo, man rodos, kur pyps jo. Jeigu blink, tai tada tiesiog mirks. Oi, pasilgau. Štai šitos dienos, kai dovanas gaudžiau. Pernai. Finally vėl galim gaudyti dovanas. Present. Pum, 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 pum. Nu. Dovana? Ne. Ne, ne, ne. Galvau dovanas. Galvau dovana. Iš balsą, Renaldai. Wobleriu. Šerys. Šerymantas. Okei. Okay. Ne, rytoj manęs namie nebus. Slieku atsiūst. Ką galima daryti su Dreamfish voucher, gali pasigaminti namie žuvį nemokamai. Visai geras dalykas. Skaitau kaip normalų itemą. Aš jį. Koja. Gerai, turiu gal daugiau biškių. Jo. Ta gernacka. Gavau. Tai geriau negu kokio sūrio gaut. Gavo blaivas, mačiau. 100 silverų kainuoja ta gernac. Tai kažkas jau. Ne, dar daunos nepagau, vieną praradau. Ant blaidamas netyčia. Šifta. Slieku, slieku. O. Thank you, thank you. Nu jo, čia kibimas, tai super. Maskite kibimą jungia, kai reikia ten tas dovanas gaudyt. Nu va, happy hour gavai, nepriimėjom, kai matai. Damn. Also, thank you, why are you giving me this? For a giveaway too or something? Tai nedovanų turėjai. Iron dalyką, ten įeina kažkokį ten pagaut. Iron dabar ne, svarminio iron kažkokį. Nu, no. Where is my fish?
Where is my present? Kojos kimba. Kur dovanos? Onion. Yes, onion. Thank you. I'm gonna eat your onion. Very delicious. O, 69 viewerių turim. Nice, nepamirštam like, subscribe mygtuką numest. Tai ką ten numest? Sliekų nusiperk ir viskas. Kas ten silveris už 30 sliekų? 300 pasiėmė aš gal, 15 silverio. Ir gerai yra. Ne, kokios nori, tokios ir pagauni. Pernai tas pats buvo, ant ko nori, to pagauni. Nu, vien žodžiu, kokios užkimba, tai užkimba. Nebūna ant tos pačios vien. Tai jeigu competition nebuvo, jei prasidėjo jisai. Tai ir game aš jį vis tiek rodys tave. Tai gali būti nelamėsi. Nes čia nerandom žmogų rinksim. Uu, Frosty. Vat ką, dėkui. Su šventėm ir tave. Ir jūs su šventėm. Alkoholio va, davė mum. Nežinau centai. Čia beveik neįmanoma jo gauti. Gal 3 žmonės gaut pernai. Ar 2. Tai nelabai tikiu, kad kažkas ir gaus. Vienas kitas nebent koks kinietis arba rusas gaus ir viskas, manau. Nu, žodžiu, nežinau, man norėtus dabar pasiūlyti bent jau kokią dovaną pagaliau. Jis jau pribodo. Reimams neatsimenu, nu, iš ko man žinot. Gal sukeitė šiemet. Jo, ir tą garą eina gauti, ir galima šamų rytę gauti dabar. Šaminė, Imperial. Dreamfish gali nemokamai namie pasigabinti žuvį. Nice. Uup, nepakartam. How many gifts have you got? 0 so far. We just started the competition. For Balsamero giveaway. Rosas. Nice. Nu, kol kas mes dar daunos nepagavom, bet vieną praradom. Su šiai flatbulu pradėjau eit pradžiai lengvai traukas palyginus. Kai eit pradėjau, prisipildęs vietoj stovėjo. Sveikas Lukai. Nieko, žvijokit ir... O, šis nuplėšė žilką, Justas. Dėkui Lukai ir tave su šventėm, visus su šventėm. Nepamirštam laiką, subscribe mygtuką numest. Up. Širgys. Školano 10 porcijų. Kabelį žinok nesvarbu. Kibimas svarbiausia bus. Geras, tiesiog random tada naužkimba tai. Dėkui, dėkui. Kaip žinot, kad kimba dovana, negali sužinot, tiesiog ištrauksi ir pamatysi, ar tai dovana, ar ne. Nėjo sužinot, kad dovana.
Sveikas, Emiliu. Nu, kas čia, neleidžia meškerės palėti. Ne, nepagauda jokios daunos. Ho. Thank you. Also thank you. I give you lollipop. 10 lollipops. Nu jo, bet man žodžiu, kukas nepagavom. Daunos. Retas tos daunos. Nu, kaip kam. Pradžiui nelabai retas, paskui jau retas pasidaro. Niam, niam, da. Nu, problemo. Tas pats nieko nedidino ir nemažino ten jį. Same thing. O tai pirmas metimas buvo daug nice. Nu, 4 tai jau neblogai, čia per 2 valandas tikrai gerai palyginus. Gylė, aš am visų bičių neskirtingos dėsti. Nežinau. Nei vienos kukas, Bernardai. Žiūrėsim, I want presents, give me presents. Presents, gifts. Fishy. Žuvytė, kur tu? Tai va, vakar atvežė mano spiningą, ultralightą. Tai tenka lauk kito mėnesio ir galėsim gaudyti jų upėtokius, yes. Čia tik, jo, tik štame. Būtent šitoj vietoj, va. Kur šitas dalykėlis yra. Sveikas, Ginsė. Laba. Jau 9 pagauti. Jo, kai daugiau pagauni, jau paskui sunku, ką daros. Tai va, backboxingą galvoju ir aš padarysiu, kai visą susigaudysiu. Šiuo 14 pagaudų arba šiame kima. Iki kada bus galima gauti daunas, nežinau tiksliai dėl tos, bet man rodos girdėjau lyg iki sausio 11 ar kada. Ai, unboxingą. Nu, sako sausio 11 daunas bus iki. Gali būti per bus tada, nežinau. Sveikas, o video. O šiandien ir į balką tik tai pasijungęs buvo video padariau ir viskas, nagu nežadžiau šiandien. Ir toj manęs ir nebus. Namie. Abu geri rygai. Tikrai abu.
Nice. Kaip mes čia gaudom? 33 minutės žaidime. Tuoms kol kas pirmauja. Ne, nepagaudo dar daunos. Pabandysim, pagaudysim. Tai nėra jokio tikio dalyko. Kaškevičiau. Žaidime kompetišinas vyksta, laimėtojas gaus balsus. Kita kart bus kitoks gyvėjus. Šį kartą darysim su daunom, tiesiog kas prigaudys daugiau. Hello. Dovana? Yes. Ohoho. First present. Nu va, pirma mūsų dovana šiandienos. Gerai, tik backpack. Turėjau tokį jausmą, kad čia bus dovana. Nežinau kodėl, bet turėjau tą jausmą. Ir daug buvo dovana. O, nice, aš pernu irgi Golden Tenchą čia pagau. Tai va, ir galbūt kam kyla klausimas, kodėl aš neatidarinėsiu šių dabar, aš visas pabandysiu susigaudyti visas kokias yra žaidime. Ir padaryti video, kai visas iš eilės tiesiog atsidaryčiau. Tai va, va taip galvoju padarysim. Turėtų būti įdomu per video. Ir kartu video idėja bus. Nors įdomu dabar irgi pažiūrėt, ką ten gausiu, bet, nu, nieko, va, jau vieną turiu pagavęs mėlyną. Dėkui, Ginse, tave ir su šventėm, su kalėdom. Ir jūsų kalėdom visus. Nice fish, reikia sakyti nice gift. NG. O, oh, nice. Nu, pavyzdžiui, va, gift. Na, jau vieną turim ir tai visas turėsim ir atidarysiu šėlės. Kurią mes čia pagavom? Pačią pirmą, ne? Lengviausia, kur pagaut. Dar pagavom. No, tik užmečiu ir kimba. I'm using S24 and S1 S20 hooks. S24, S20 and S20. Just like that. Ne, ko nori to gaudai. Būtent moskite ir šitam spote. Nėra jau galvaužu, vis bus, bet nėra. No problem. Wish you luck catching gifts and happy Christmas. Jau prasidėjo kopir gyvėjus. Štai kompetišinė visas tas gyvėjus. Laimėtojas gaus balsas. Nu, žiūrėsim. Kol kas va, vieną dovaną jau turim. Tas yra neblogai. Dudum. Žiūrys. Ir kažiau. 0,1% turim. And float fishing.
Kada truks šitas eventas iki sausio 11, kiek žinau. Jo, dabar vieną dalyką jau atsirakinsiu, tik tai, bait, tai yra ant plūnės, tai yra bait fish. Galėsiu su plūnė meškerį ant gyvos gauti. Nu, kas laimės competition, tas ir gaus prizą. Nu, pirmoji Silimanas, antroji vietų Tomas. Sveikas, David Captain. Kokį gilį naudoju, žinok, eksperimentuojam visų trijų ir metrą, ir mažiau ir taip toliau. Nu, nežinau, kiek nesvarbu čia, tipo gilis, kiek žinau. Gerai, iki. Nu va, bet jau kiek mes čia pažvejojom. Jau virš pusvalandžio beveik competition'e. Beveik pusvalandis, dvi žaidimo valandas lieko, tai čia 5 minutės realybėj. Širys. Nu, ne du kaip, bet nežinau. Vis tiek visai linksmą tas dovaną, kaip pagauni. Išlena dovaną, tik tai va. Norėtų iškart žiūrėti, bet nieko. 35. Namai pabandysim. Ne, pernai visų buvau pagavęs. Jo, būtinai vienos. Atsimenu, Hazel buvau meškirės pagavęs, ten tos tokio pagaliuko. Ir Belmoro savo. Ne, manau, kad yra skirtumas. Jos tiesiog randomgi pakimba. Visiškai random. Kemčiatės dabar, jo kemčiatės, nesu čia competition'as. Kai matai. Va. Ai, dar pamiršau paminėti, tas kas yra Rusijos arba Kinijos regione, negaus to prizo dėl to, nes neleidžia man siūsti tuos regionus, tai čia ne mano. Dalykas toksai, čia yra šiam fishingo, tai va, jeigu kas yra Rusijos arba China regione, neleis man siūsti. Tai va, iš kart pasakau. Gerai, tai toj. Hook size I'm using S24, S20 and S20. Gerai, nepamirštam paspausti like, subscribe mygtuko. Paspaudžiam. Gerai, labai neblogai būtų, pabandom. Šiandien surinkt 40 laikų. 50, kažkas tokio, pabandom. Jam gylį žvėjo, dabar bandau 35, nežinau. Bet kol kas nie žuvies dar nepagavau tokio gylio. Viso žuvisą metro buvo ar 8 ten. Kol kas. Bet va laukiu. Kada pakips, dingo visiškai kibimas. Ha, nakties. Ola. To yra yra. Hello, hello. Jop, jau pagavom dovaną. Pačią pirmą.
Bon Blanche, damn nice. Sveikas, tautai, ką keities? Ką keičias? Keičiuosim. Man pagautins pinigo vėlairių ir ne tik tai moskite gali su plūne meškerę pagauti. Kitaip nepagausi, galvomas. Ir būtent šitam spotai, kaip tam nieko nepagausi. Nice. Standardai. USA galima siūsti. Sakau, tik tai China ir Russia negaliu siūsti. Thank you, Toreira. Thank you, thank you. I hope you have a good Christmas too. And thank you, by the way, too. For wishing me that. Happy Christmas. Tik 3 ir 7 dienas eina gauti evildai. Daugiau neina premium, gal daugiau. O, žiūrėkit, koks vėl nice viewer skaičius. Ar vienas bus šiandien, nebus. Kitas streamą nebent. Kitas streamas bus arba tikriausiai po rytojaus. Rytoj nemanau, kad bus, nes išvažiuoju. Namie nebus. Vakare tik grįšiu. I'm using S24 on this rod and S20 on these two. Hantelio dar nepagau. Pagau vieną dauną. Va. Vieną bagą kol kas pagavom. Slotai. Vieną praradau dar. Bagą. Kaip Kimbas, sveikas Arūnai. Naktį primo visiškai, naktį. Numirė. Reikia ryto laukti, tikriausiai. Bet nieko nepadarysiu. Naktį dažniausiai ne kaip ir kipdo. Tai, nieko nepadarysiu. Tai va, nepamirštom like, subscribe mygtuką paspaus, būtų yra blogai. And I'm using 35cm as depth, by the way. And the gift was on 30cm depth. Nu dabar jo, dabar lygintuvas ten kažkoks, nežinau. Seniau, pernai metais buvo hantelis, o šiemet surūdijas. Ai, dar šiandien užsisakiau aš kompiuterių dėžę, naują. Iš tą biškį mažoką, tai ta plokštė nelabai normaliai taip telpa. Tai va, nuojo dėžio kompausio sakiau. Tai va, turėčiau kitą savaitę gaut. Mūsų visai neblogai. Čia krūmai, iš kurios čia pusės, man ta krūmai arčiau. Čia kairės. Čia turi minė, ne? 17 dieną ar plumai, kas tokio, 17 dieną. Eka, čia kalbė 17 dieną. Kaip tu dovanas išbaidysi, man paaiškink. Jie random pakimba dovanos, negali su flashlight užbaidyti dovanos. Sveikas, Nerijau. Sveikas, sveikas. A, gerai. Dėkui, Nerijau, ir tau. Gerų kalėdų. Visiem jums gerų kalėdų. Tai va, naktis atėjo primo kibimas kol kas, bet nu vieną dovaną pagavom. Ir mums va dvi dovanos yra. Pernai nepagau, man rodo šitų dviejų. Kitas visas pagau. Nu jo,
Ši nelabai orientuojasi, žino, ką jis kalba. Sveikas, ką jau, kaip dalyvauti gyvėjui, jau prasidėjo gyvėjus. Tai yra competitionas, pirmoje vietoje žmogus laimės. Balsą minau gyvai, tai va, bet jeigu nepakliuoti gyvėjui, nespėjot įeit, kitą kartą bus dar gyvėjui, nebijokit. Kitas streamą bus gyvėjus irgi arba balsų, arba sabrį rytę dalinsim, vien žodžiu, dar dragon rytę turiu atidalinti ir toliau. Nu, vien žodžiu, dar tikrai bus su gyvėju. Tai va, tik nepraleisti reikia ir viskas. Per dieną klausiu 17 dovanų, ar aplamai. Pagaut 17 dienų dovanų, ar ką tu čia? Čia iki sausio 11 pagauti ryštas. Na, jei nepagauti, tai nieko nebus, bet... Tiesiog prizą gauni. Štaunos. Kaip ryba? Ryba, nu... Čia rybo, žinok, nelabai noriu. Aš noriu dovanų pagauti. Mano pusės, tu belink kokiam gilį gali pagauti dovaną, nesvarbu. Nėra svarbu, kokiam gilį gaunai. Pirminkas iš tų daunų gali parauti, gali gauti vengam, nu, bet čia beveik be šansų. Rytas gali gauti, čia nei va užšaminės rytas, mačiau žmonių daug palygins pagavę, buvo gal kokie 15 žmonių užšaminės rytas pagavę turi. Tagarą gali gauti rytę. Itemų gauni, alkoholio gali gauti, masalų gali gauti, premium nemokamą gali gauti. Nu, man žodžiu, nemažai visko. Linksma, palyginus. Tai visai nemažai gali gauti. Štai čia matai, kiek pagavęs esi, iš kol kas tik vieną te turiu. Nežinau, iš kurios. Kiek kilų šaminė ryte? 16 kilų, bet jos klinkė apie 100 kilų. Jo, daunas neblogai čia. Tik tai jau va paskutinės donas, kai jau prigauni, tai va ten tai jau sunku, va ten tai jau sunku jas pagauti. Paskutinės tas premium arba va šitą pavieną, kaip būna jau. Nes jau mažai jų lieka pagauti jums ir viskas. Daug sunkiau. Nu bet va, atėjo diena, dabar turėtų vėl kibimas prasėti. Kas jau pabiškai tikrai matau, kad prasideda. Ar vartai kelbė ir dėti geresnį kablį? Ką? Nesvartau. Kokį dar kablį? Ar vartai kelbė ir dėti kablį? Jo, dovanas tik amplūnės meškirės, tik tai šitam spot ir tik maskytėma. Čia pažymėtas yra ženklas. Stabdi. Kiek girdėjau, jo verta, ar friction break tą verta labai. 17 kilų drag kelbėro pastaro, tai gal upi. Yra limitas, nu tai va, šitas visas sugaudė ir viskas. Kiek čia yra klių parašyta, tiek ir pagauni ir viskas tada. Tai realybė suplūdė gaudai. Tai meti pašarą ant žuvis ir prieina. Jis pats ir suplūdė. Sveikas, Edu. Labu. Labu dieną. O. Karosikas. O vėl gražus skaičius. Neveik 7 žmonių.
Tuo nepamirštam like, subscribe mygtuką paspaust. Edziu, prižiūrėjau, plus vieną dauną nuroviau, nuplėšiau ir vieną va. Ištraukiau kol kas. Bet tik vieną. Meta ultralightą, žinokit, kurį gavau. Tas bluebirdą kaip ir kau, žinokit. Kol kas belenkai aš jau patenkinęs esu, kaip jis atrodo bent jau. Lengvutis, kaip nežinau kas, bandžiau laukę mest. Biški tik tai čiut. Švystelėjau ir nuskrydo, kaip nežinau kas. Smasaliukas, 2 gramų. Jo, labai geras pinigas ir plonas toksai, nežinau. Vietas daug neužima, labai man jis patiko. Valą užsidėjau, 0.10. Pintuką. Sveikas, Danieliu. Dėkui ir tave. Šventim. Eisi Danielio belugų, turiu baitfų šešeriukų. Damn, nice. 4 gifts already. O, nice, edu. Tai va, vasarą galbūt ir paiskaisiu. Į ką susitikdėjama būdų su bluebirdais. Neblogai bus. Kiek daunų turiu? Vieną. Ai, sėdi. Vieną nuplėšiu dauną. Turiu du kol kas. Tai, pagausiu, da daugiau pamatysiu. Bet dabar pagamini ir visi šeriukai 100 gramų pasidaro. Man rodos, pala jau nebe, tipo. Visi 100 buvo pasidarę. Pala. Koks užmetimo testas? Nuo bluebirdo? 0,5 gramai. Nuo 0,5 iki 5. Čia man ir mikromosaliukam būtų ir taip toliau. Oi. Purge. Ai, ne, jau, žiūrėkit, jau viskas seniau buvo tik tai 100 gramų padaryta, dabar vėl daugiau. Keista. Nesutvarkė, na nežinau, man 100 visai patiko. Edžius da tik kitą savaitę užsisakys, sakė, ką tik. Čia jau lankau, viską turėsiu, mūsų argų tik pasipirksiu dabar, siek nežiuosiu, jo. Nu, aš tai, ką žbiuosiu dabar, tai tik upie tokius kulbės. Jo, bet tas valas bus ir šeriam naudojamas, ir šapanam, ir upie tokiam. 0.10. 7 kilų laiko. Norėjau 0.08, bet buvo arba 0.06 arba 0.10. Ai, ne, negavo. Taip ir negavo iki šiol. Bet va. Dėdė va kalėdom dar. Balansyru va gavau biškį. Voblerį gavau neblogą tokį. Didelį. Palyginus judantį. Sakė, gerai, labai lėkos ant jo kapodą. Sakė, visat pagaudau. Nu, man ar į tukę, žinok, beig 1 eurų. Tai. Aš noriu, tai tukės noriu. Ne, lygintuvo dar nepagau. Jo, bet žinai, tokie kuriai šitie jie palyginus, nu, nelabai,
kreipia dėmesį pas savo žaidėjus, jam pinigai galvoj. Tai nemanau, kad ir atgausias šiaip jie. Parašė, pavyzdžiui, standalone perkeliu, va, iš karto perkeliu, bet meškerės, ne nieko. Jo, dabar lygintuvo gaut galima. Nebesvorius. Keista biškė. Nu, ta nepagau, bet. Meškerė lūrno lygintuvo. Kibimas super. Pabandysiu dešiniau paskui simest. Pažiūrėsim, ar kaip vis geriau, kurioje pusėje. Manysiu čia. Ar čia gilio problema, ar čia pusės problema. Nu, bet... Iš kelių svetainių viskas jūsės dar turėsi, tai. Irgi. Iš trijų svetainių skirtingų. Dar pakelis eurus. O. Šrys. Ujui. Tai tikriausiai jau ir neatrašys. Žinau, tu tavo rytę, kur tu rodys, ai nebloga. Balo joje daug telpa, tai va, gerai. Bet vis tiek tiek balo neišnaudosi. O. O. Raudona. Nice, nedai. Nu, matė, pakeičiau biškį spotą, va, iš karto dovana. Žiūrėkit. What the fuck. Vėl dovana. Ką? Per minutę dvi dovanos. What? Ką? Kas čia tokio buvo? Ne, realybėj muselinė net nebandės. Kiek jų dovanų jau trys. Dvi dovanos iš eilės, ką? Kalašai competitionas vyksta, gyvei. Pirmą vietą gaus. Dvi dovanos iš eilės, dėjom. Va, matėjai. Pakeičiau spotą, tu man sakai, ten gavai, pakeičiau, va, dvi dovanas iš eilės. Supratau, įdomiai. Geras. Tave, nepamirštam like, subscribe, mygtuką numest, sveikas liutuksai. Nu, bet jo, neblogai. Va, blemba, ezu. Ta meškirė, žinok, tokia lengva. Plunksna grinai kokia būtų. Net nejaučiu rankose grinai, kad meškirę turiu. Ir taip gerai metas eiktų. Lietuvis, rimtai? O, geras. Jau darau, Danieliu. Justice for Adius. Davai, Adio, jeigu išės vasarą būtų linksma nupės šapulus pagaudyti. Čia rimtai lietuvis iš pagavo. O, Andriuha irgi Imperial gavo. Žiūriu dabar. Siunčiu visus įskyrus Russia ir China, nes negaliu. Sveikas, Eimi. Kiek jau turi dovanų? Turim 3 dovanas. Plius sveikas, Aniuha, ir dėkui, ir tavęs su kalėdom. Visus su kalėdom. Nepamirštam like, subscribe, mygtuką.
Pam, pam, pam. Šerifas. Šerimontas. Aš atsidėjau pirkau už 3, kad susidėt šitą sadubą. Ryte meškirį. Nežinau, kaip tu iš 2 pasdarytai. Kokio maso čia greus jėma daunas. Daunam nesvarbu, koks masalas. Kaip čia tas daunas traukia? Tiesiog metai ir gaudai. Simple. Ką žinau, kaip nori. Bet man užtruko veik 2 savaitės blema kvotą gaut. Pirma, žiūrėkit, atsiuntė man balą. Pamiršo meškerį įdėt, fucking meškerį įdėt. O paskui po kelių dienų blema gavau kvotą. Tik tai šitam spotė mus skydė. Gali. Bet jo. Gavau blemą žiūrų valą atsintę. Blemą, kaip galėjo meškerio visą pamiršti, aš neįsivaizduoju dar iki šiol, bet. Atsiprašė ir po kelių dienų atsintę. Šiandien gavau. Vakar atsintę vakare. Šiandien va. Sužinau tik tai, vakar net nežinau, kad jie atsiusta buvo. Tinai moskytas turi būti. Būtinai moskito leik. Nu, jo, normaliai kaip ir. Viskas normaliai supakuota. Pažvijuojant, masalo. Nu, kitų spotų nemačiau, kad kažkur gaudytų. Visi ten gaudo. Šketus. Mano rytas, nežinau, koks pavadinimas, paskui pažiūrėsiu. Šimano, man žodžiu. Ne, ne Šimano. Kokia čia mano rytas pavadinimas buvo? Dabar ir ne pas mane. Uždėta jau meškerės. Ta ne... Nėra populiarinai. Tai buvo ta... Kompanija, bet kaip jinai ten? Ne, ne daiva. Ne daiva. Sveikas. Edvi. Geras kalėdom. Pagavai daunų, pagavai 3 pagavau. Dėkui ir tave, rusų kalėdom. Kokia dar ten būna, pala. Kažkokia dar kompanija rytės gamina. Bet ne daiva ir ne šimano. Kas čia man sako, kad tik su viena meškerio gali pagaut dovaną. Man antros meškerės jau partraukiu. Va, ne viena. Okuma, va, okuma. Va, okuma pas mane daryti. Ir pas mane 2000 dydžio edzaus. Tūkstantinio dydžio net nėra, man rodos.
koncerte. Baleksai Beluga. Belugas poto kokį, nežinau, Danieliaus klaus. Danieliu šies gauda. Nežinau. Galiu ateit, atsineštų plaką, laukit, ateisiu. Gerai, grįžau. Pasiimu meškerę. Jo, pagau 3 daunas. Jo, kas skirbamas, kai gerai metas. Su 1000 jie dar geriau mesim. Pas mane 2000. Epic Sor. Meškerykotis. Koks čia kablys 20. Vėlės 24. Maučeris neblogas dalykas. Nereikia. Bet va, priekį užsimečiu ir visos dovanos čia užsukybo. Jau 4 turim. Ma. Gylis 35 comai. Graphic settingai, tai čia tiesiog beautiful. Super ir vanduo, man rodos. O kiti tai ten, man rodos, išjungti. Judėtų ten to žolės, taip toliau padaryti dangus. Simple. Ir apžvalgų internetą gali pažiūrėti. Arba gali šipint, jeigu tikrai labai žinai, nori, kad gerą, gali daivą imti ryte. Yra ten tokia, aš kalbėjau su man kablys. Jisai ją naudoja, man irgi siūlė, bet aš neradau, nes buvo išparduotos tam tikrų laikų. Dabar gali būt, kad jos bus. Tos rytės. Daiva. Tos labai gerai sakė metas. Ir šiaip jos populiarios daiva. Ir ši mano populiariausiai tie žvejybos kompanijos, kaip žinau. Matai, atsirado naujas moonshine. Koksai. Discordą matau už atsiuntį, pažiūrėsiu. Man rodos tas buvo. Nežinau, man matytas jis kažkur. Tas dėl paskutinis, jo, gali tik su premium pagauti. Bet jeigu pagausiu dovaną, kuriem duoda premium, aktyvuosi premium, galėsi ir ją pagauti. Kaina apie 5 eurų. Šiam 5. Ne, dinarais tik kitą buvo nusižiūrėsim, 16-17 eurų buvo. Bet parašyta gerai tinka, taip, ultralightui, taip toliau. Jis negalvoja, kad per kalėdas gaus kažką, taip. Nu, neišės, taip. Rytugė. Dėl to ir tą galvojim. Ta rytė aš internete matęs, jinai nebloga, bet nežinau. Dabar jau pasigalvoja, nežinau. Kaun iš premium daunos, belenką gali gauti. Maslas liekas, redvormas. Nu va.
Ne, jau nedovana čia bus. Ai, nedovana. 5 dovanas jau. Nice. Paskutinė jau. Taip, varum tai taip greit. 3 šitas turim, vieną tą ir vieną. Šitą pagavau. Bet daugiau turi, negaliu pagauti jau. Ir ryte plūbė yra 2000. Aišku. Nu, Bluebirdai sakė, šiandien žiūrėjo ten ryte Bluebirdo. Tai pažiūrėsiu, tokia raudona. Žvejybos reikmenys. cm. Vadimas daiva ryte, tai yra ninja. Daiva ninja. Ta labai gera, kaip žinau. Jo, daiva ninja. Mačiau internetą neblogą, yra ta 2500 dydis. Antra laita tinka. Gerai. Tai jeigu kur premium gali gauti, arba premium gausi 3 dienas arba 7, daugiau nieko neduoda iš juos, man rodos. Jo, sakau, Daiva Ninja labai populiari šiaip yra. Norėjau ir aš šiaip, bet išparduota buvo. Ne, netidau dar. Pusvalnis valiko. Competition ir tada bus. Na, nepamirštam like, subscribe mygtuką, spaust. Turiu masaliukų susakęs irgi. Jau atkeliavę pas mane mikro masaliukai, ten tokie guminukai. 2 cm, taip turiu mažiukų. Su kriukiu turiu ten tų blizgučių po kelis centimetrus. Su vienšakiais taip turiu pėtakiam. Sačioką specialiai nusipirkau. Upėtakiam tam tikrą ten su ta gumu, iš gumos kur padarytas, kad nežalotų upėtakio. Parodik su tup. Siliekas. Viskas. Ką reikia žinot. Na, 5 zonos turim. Jo, 210 gramų. Internete paieškok rasi kiek valą. Bet tau nereikia daugiau negu 50 metrų. Nes pastatė ten ant upės, tai. Ne, nemanas koks nedarys. Palyginus, tai. Tau, nu, 8 metrų per akis bus. Jeha. Vis tiek, pas mane kiek čia, 150 metrų. Dabar uždėta yra. Aš net pusę neužmėsiu tiek, tai. 35 metrai, centimetrai jau sakau trečią kartą. 50. Kam tu tiek? Nu, 1 gramas virš 5. Prisinti. Tai tiek belugų turėsi pagaudami, žinai. Dabar tiek belugų reiks pagauti.
Vat jo, tas ninja irgi aš labai norėjau, bet laukiu ir savaitės, kol neatsiras, bet taip ir neatsirado. Ir susisiekęs buvau su parduotuve, bet taip ir neatsirado. Tai pasiūlė man jie kitą imt. Nu, va, tą, kurią dabar nusipirkau. Sekas normaliai. Jau 2 valandas negaunu dovanų. Pradžio aš ir negaunu jį niekaip. O paskui va, kai pradėjo tos dovanas, jau 5 turim. Dumas, aš išlipau iš eilės. Na, jis aš irgi 2 pagavau iš eilės. Seniau, gaudau belugas, pagaudau kokį burbuotą. Va, jau turiu, man rodos, tą. A, ne dovana. Nu, bet čia ta praščiausia, bet nieko. Praščiausias pagausim, liks tada jau geresnės, vis geresnės. Nu, 0,14, 100 metrų. Nu, tai va. 0,20, iš viso gerai bus ir jau. 100 metrų kažkur turėtų tilpti. Neblogai. Nežinau, Daiva Ninja man. Labai norėjau šios pirkti, bet neradau niekur. Išparduota visur buvo. Iki 4000 dydžio, kiek žinau, gerai yra, bet jo, tikrai manau, kad jie apsimoka imti. Čia viena iš geriausių kompanijų žvejybos. Ir viena iš populiariausių ryčių iki šiai dienoj. Jei neturi premium, ir tas premium dėžės vis dvi gausiu. Negali jų pagauti, jeigu neturi premium. Iš žalios, man rodas, lyg ir iš šitos su kvadratėlis gali gauti premium. Nu va, matai, net dinarasų irgi pritarė. O tikrai apsimoka jim. Jo, aš mačiau, va, pavyzdžiui, su Mankablys kalbėjau irgi. Sakė, kad labai gerai ir skrenda jinai ir jisai naudoja ten 2000 dydžiai, man ros, ar kokią. Užmetimas jo meškerės ir nuo kelių ten gramų. Ir skrenda, galiu pažiūrėti video, jis daug video gaudės yra sutarytę. Tai ją nupeš, mėtydavo, taip toliau, tu pažiūrė, kad gerai skrenda, va, į kitą upą skrenda, mačiau, vieną video numetė, ten, kiek ten, 5 metrų gal. Plotis, nežinau, šios tokio. Sakai, be premium daunų nepagausi. Šitų premium daunų negali pagauti, jeigu neturi premium. O premium gali gauti štai šitos, man rodos, daunos. Tai va, jeigu aktyvuoji premium, tada jau galėsi ir šitos pagauti. Galima skaiti, nesvarbu, turi, neturi premium, galėsi visas pagauti. Sakai, reikia dar tą pagauti, kad galėtų aktyvuoti premium. Ir kai aktyvavus premium, gali premium daunas pagausi. Va taip. Bet jo, aš, jeigu būčiau radęs ant tą daivą, kad neišpardavę būtų buvę, tai tikrai būčiau nusipirkęs. Tikrai. Nu, tai va, jo, aš to žalios va, reiškia, su kvadratėlis galit gauti premium. Jo, arba 3 arba 7 dienas gauni. Vienas iš tų dviejų. Tai va. Pagavim daunų, nes man įsikė per 40 min. 0 daunų. Aš per kokių 25 daunas pagau. 4. Vieną pagau, ten šiuo 40 minučių. Tai va, nedaug palyginus. Kad nebūtų virš 250 gramų, kiek girdėjau, yra gerai. Nebūtų virš ultralaito tipo. Kažkur va taip girdėjau. Tipo rytas nebūtų tieko, visas setupas gali ir iš 300 gramų būtų. Sėkas gal iš neaktyvų linų spotą, neaktyvus linai dabar ant masalų. Tiesiog random jie pakimbam boilį būna. Blacklist mane, tai yra dalykėlis, kodėl blacklistą gavęs. Man jau nekimba daunas. Tai va, kuo daugiau pagavim daunų, to ar sunkiau pagavim dabar dauna bus.
Jo, bet laukiu tikrai kito mėnesio. Penktadienį nauji metai. Nuostabus dalykas bus. Pagaliau. Ir po naujų metų šeštadienį galbūt ir nuvažiuosiu pietukų, nežinau. Kaip prizo neduosiu, aš tai nežinau, kas to toks ZQ su Fortnite profiliu. Nu, žinok, aš imčiau sekdaivą. Aš apie ją daug daugiau girdėjęs, apie Bluebirdą aš tik matęs jį, tą rytukę. O daivą ir matęs YouTube'ai gali šimtus video surast. Apie daivą rytę. Ir ką čia tu? Kam apelį gaudysi, kai tokius prie manęs yra. Kūrimo nesakysiu, negaliu. Nu, va, dinaris irgi tu sako, daivą imti. Graži rytė. Gerulė. Užmetimas irgi, pažiūrėk, pavyzdžiui, kai šventoji šapulus gaudo. Man kablys. Eizu. Nu, pažiūrėk, kaip jinai skrenda. Nu, pažiūrėk. Jo, su Daipa, aš kalbėjau su jo Messengeriu. Nekartą jau kalbėjomės daug apie rytės, apie žvybas pakalbam. Bet jo, jis man sakė, su jie gaudo, tai buvo labai gera rytė. Irgi sakęs yra. Jisai su 2000 dydžio naudoja. Bet tūkstantis irgi labai gerai. Tas pats gi. Brandas. Tiesiog mažesnė jinai bus ir. Šimėsi galbūt biškai gerum. Na nežinau, vasaros aš labai laukiu. Ten tie guminukai kur 2 gramų, ne gramų, 2 centimetrų, 3 centimetrų. Ežiūra, nešerių kubliamba su ultralaitu. Taip turėtų būt linksmą pagaudyti. Priešintis jie normaliai turėtų visai. Oi, nuostabu turėtų būti. Čia žuvies nėra. Dingo plūdė akysė man tiesiog. O, žuvis pakybo. Sveikas, ką jau nuklips. Oi, nežinau. Labai daug ko tu pridaręs. Esi ir Discord ir taip toliau. Su žinutėm. Nemažai. Dėkui, ką jau ir tave su kalėdom. Aš pavasarą laukiu, noriu šiemet šapalą pagauti. Oi, šapalą ir noriu. Nepagavęs dar šapalo gyvenime. Bet aš jo nepagavau dėl to, nes aš jį gaudžiau. Tuo laiku, kai jau jie nebekimba mažuose peliuose. Kiek dulnų ištraukė? 5. Jau 5 turiu. Pagaliau dulna gaila mėlyna ir apie aurą. Huk, 13 gavau. Rimtai, kabliuką gavai. 6 silverio kabliukas kainuoja tas. Labas, Mindaugai, laba, laba. Ką daugiau, nu gavai, gavau nieko. Netidarnėsiu, per video atidarysim. Kai visas sugaudysiu, bus unboxingas visų daugiau. Galėtų visai įdomus video tada būt. Ir va video idėja. Bus, tai va tikrai gerai. Antrą kablį gavai. Jo, laukiu pavasario irgi žiauriai. Mėgstamiausia mano metai tai yra pavasaris ir vasara. Nu, žiemą man jau ruduoju šalta, dar nežinau, aš nemėgsiu šalčio. Ir tiesiog dienos trumpos būna. Ai, realybėj? Pinigų gavau. Iš dėdės gavau balansyrų, woblerių. Woblerį. Ir saldainių, kaip visada.
Termo rūbus va žvejybai. Labai gerai. Kiek daug turiu? O jeigu daug, tai nedaug turiu. 286 tūkstančius. Koks šiame pas moskytas ir tik moskytę gali pagaudaunas. Štai šitam spote būtinai. Ir va, čia kur parodytas matai. Vieta tokia yra. Nu, tai su tais pinigais susisakiau. Kompo dėžė. Atsiūs man. Gal man atsiūs? Turėsiu 500, kai jaugi tada greit gan. Kas tas voucherą, jie galėjo namie nemokami žuvį pasigabinti. Tai kompo dėžė turėtų kitą savaitę ateit. Nes per vieną 5 dienas, tai va. Rytoj, kitą savaitę kaip tik ar atveš. Tada kompo dėžė. Už 7 eurų susakiau. 3 ventiliatoriai dar kur turi dėžiai bus, tai gerai, dar šitam turiu dar 3. Tai va, iš viso 6 ventiliatorius turėsiu. Tai neblogai. Tai gali, manas jūs turėsiu aš netoli milijoną. Meitvi šešerių stalo pulumbro. O, vėl naktis ateina, vėl kvimos nurims visiškai. Bet jo, buvot kažkas ant ledo žvejybai. Šiaip į ką, pagaunot kažką. Kokios daunos būna šiaip, apsimoka įgaut. Gali gaut premium, gali gaut vengą, yra labai mažas šansų, bet įmanoma. Gali gaut tagarą, gali gaut šaminę rytą, gali gauti visokio alkoholio, taip toliau masalų gali gauti, man žodžiu daug. Ne, dabar žiūrėsiu paskui. Ir į anketo šiaip tikrintoj, duodai. Jo, pernai aš gal nuo 30 iki šiam, ne, nu kažkur iki pem kažkiek dokėliau, pem 8 gal. Vien tik tai gaudinama šitas dovanas. Ne, bet dabar man jau nieko nebereikia plūdės. Tipo, galiu dar atsirakyti masalą, tipo, gyvos galėčiau gaudyt. Bet, nu, jau sandwichą turiu, tai man to užtenka. O, bet nieko gero. Buvo širių prikyba pusę kybero. Oho. Dėdė irgi sako, va, galbūt pirmadienį nuvažiuosim ant ledo. Irgi pažvejot. Tai va, dai, dar dovanų man jisai ir valą įdėjo šiaip, tai va, irgi gerai. Galėsiu peršrišt, tam balansyro bandysiu žvejoti irgi. Balansyro vakar tų dovanų, kaip sakiau, gavau iš jo. Sakė, parinkos kibiausias spalvas man. Šiandien buvau 19 šiurių nuo 2 iki 500 gramų tokio. Tai neblogičiau. Blogai. Šiandien buvom ryte kelias valandas vėliau būtų. Traukiam su draugu apie kažkur bendrai 10 lėko, bet nedėlės buvo. O dviejus kokios legalius, praėdom visas, kaip nevalgom, tai... Jo, aš žuvies irgi nevalgau, nežinau, ne... Tipo... Pietikai dar kažką, nu, tipo suvalgau, nu, bet neimu žuvies valgyt. Žuvį valgo, bet neimu jas valgyt. Man labiau paleist geriau. Gerai. Float fishing štai. Tai kiek turiu sudėjęs į float fishing, tada gali tiesiog video su streamo spausint. Tai va, štai čia. Spin fishing. Bottom fishing. Harvesting baits. Cooking, čia nieko nesidėjęs. Drum bait, tai čia šitas, tai būtina galima skaitį įsidėt. Ir štai lure making nieko neturiu.
Jo, reikia premium turėti. Bet tu premium užgauni iš paskutinės dovanos, šitos, prieš paskutinės, taip, kur be premium paskutinė. Tai midu nesimato. Ai, nu, pirmas įdėti visi penki bottom fishing. Pirmi du visi penki įdėti ant bottom fishing, float fishing pirmi abu nei vieno neįdėta. Spin fishing pats pirmas įdėtas visi penki, ant antro nieko nėra. O toliau nelabai ir kur yra. Jo, harvesting worms ir harvesting red worms įdėta visi trys ant kiekvieno. Sungrambit pats pirmas visas penki. Jo. Gerą rytę, daiva, aš norėjau pats imti. Kalva išparduota buvo tuo metu. Medaus daug nu nedar. Dar negavau. Kitą mėnesį man žiemos miegas. Iki vasaros, žinai. Tai Edzius Bluebirdą jums. Kaip ir aš. Mes žodžiu, nusprendėm tokį pačią smeškrės abudu imti. Tai va, ir galbūt kada nors susitiksim, nu šią vasarą planuojam. Ant šapalų kartu nuvaryt ant upės. Tai va. Su tokiom pačiom meškerėm dar. Tai irgi visai įdomiai. Nu, bluebirdas, bet labai jau gražiai meškerė. Ir tokia plonytė, va, kas man labai patinka. Kotas toks gražus, žiauriai, nežinau. Ir lengvas, kaip nežinau kas. Nu, man žodžiu, pasaka. Tiesiog pasaka. Na, aš daivą žinau, kėdžiu irgi būčiau įmes, nes aš labiau pasitikiu daivą dėl to, nes jis yra populiari kompanija ir šiaip viena iš populiariausių ryčių yra daivą, ten ninja. Tai, dėl to. Šit ne per pusę Lietuvos mes gyvenam su Edzium. Kaip bebūtų gaila. Voucher gali nemokamai žuvį pasiimti namie. Bet su nuo susitikti, tai žinai, mano dėda, kai mano dėdės du yra žvejai, tai nuvažiuotų tikrai mano dėdė man ir siūlė šiemet. Bet, nu, ant paskutinę mėnesį jau šapalai ir nekibo paskutinį mėnesį galima sakyti. Bet va, birželį va galvojam. Galbūt. Nulėkt. Bet jo, kaip jau būtų gaila, vis tiek labai toli gyvenu. Kokio dydžio kabliukas susidėjęs esi čia S24 ir S20. S35 cm gylis. Paliukas. Va, pakalbėjom, kad varysim. Galbūt vasarą šapalų gaudyti su Edzimu. Šapalas ir pakybo. Na, bet jo, jeigu tikrai paės, tai būtų labai nuostabu. Mes su Edzimu Minecraft'e susitikę, tai man 10 buvo, jam 11. Kas supažinau, čia prieš gal 3 metus buvo. Ar 4, nu gal, jo, 3, 3. Ir dar plius aš nenamie atsimenu, buvau parkūrę susipažinom. Parkūrę serverį tokiam lietuviškam ir aš net nenamie buvau, pas močiutę buvau. Ir dar net ne ant savo kompo, žiūrėjau ant močiutės kompo. Minecraft'ą kapojau, nes ten vaizduškiai yra štuka 50 Ti. Galinga ten vaizduškiai palyginus. Nu jo, toj man bus. Tuoj, tuoj.
Bet jo, visai nustabu. Man Bluebird'as šiaip labai patiko, nežinau. Ir šiaip populiari šiaip meškerė, nemeluosiu, ir Lietuvoje yra. Labai daug YouTuberių matau. Lietuvoje, kurie žvejoja. Jau sakiau brodiš tau kiek kartų. Trečią kartą sakiau. Dabar ketvirtą kartą, oi, gali pasikabinti žuvį namie, nemokamai. O, nice, serai. Kiekvienas, kaip sakiau, YouTuberis beveik turi Bobo Birdą. Tai 2000 rim tada. Jeigu žiūrėjai video, man kablys jis su 2000 ir gaudo. Pas mane irgi 2000 dydžio ryte. Ir jinai per pusę man delno, ne diduke. Sakau. Tipo, per visą delną, bet be pirštų, tipo. Skaityk. Nėra didelė. Nu, ten tą rankiną, kur iš galo įsidėdė į meškerę, tai išlindus, bet. Vat ir ryte nedėlė. Jo, 2000 tikrai gerai yra. Aš 2000 ir būčiau ėmęs. Bolius setas, nežinau, niekad nekim manio, tai. Nu, gal dar kips ateity, bet. Kol kas niekad nekipdau. 105 žuvis jau dėjom. Kuriame apie žvejoja, žvejoja muskydė. Aš tūkstantinės ir nenorėjau. Sveikas Viliau, dėkui, tave su kalėdom. Visus su kalėdom. Nu, to competitionas baigsis jau. Pusantro žaidimo valandos liko. Jo, naktį nieko gero. Koks saitas? Aš pirkau spinningą iš Kiba LT. Sveikas Lukai. Su kalėdom. Okei, numeskite Discordą, pažiūrėsiu. Žvys LT, jo, šitą kiek žinau. Patikimą, kiek žinau jo. Iš ten masalų bausiu, sakęs. Ką tau nugavai, pinigų, balansyrų, voblerių. Valo. Žvejyba iš dėdės. Ir termo rūbus žvejybai. Gal žinai, kas yra Dream Fish Voucher, gali nemokamai žuvį pasigaminti namie. Sarianzai. Jo, gavau viską. GG. Nu, galėjot, jeigu norėtumėt laimėt, galėjot šiaip gaudyt su kokius semolina. Šiaip žinokit, čia nesvarbu kokią žuvį gaudysis. Ypa moskytę, nu, bet, nu, galėjot ir karosus vien lupt. Ir žiūrėkit, kokią buvau problemą padaręs, ogi tai, kad pamiršau padaryti kokį rodą. Tai va, galėjot su dugnynę gaudyt. Galėjot su dugnynę gaudyt, bet va, gerai, kad nieks nepadarė to. Tikriausiai niekas, nemanau. Bet va, matau, trodenį buvau padaręs, bet jau competitioną pabėga, tai nieko. Pagas meškai, aš čia pirk tiesiog telestikas, kad būtų, va, telestikopik. Užteks 5 kilo, jo. Šiaip pagauti premium dovanėlę, štai kokias pagavom. 4 pagavom pirmas, vieną raudoną ir vieną štai tokią žalę su dryžiais.
Gaudžiu stuminę, nu va, kažkas pagalvoja apie tai. Kažkas pagalvoja. Kada tas daunų eventas iki sausio 11, kiek žinau. Nu va, GG. Nuklipsas laimėjo, bet... Nu, nuklipsai, rašyk tau duodą, o na, neduot. Nežinau, negeras berniukas buvai. Džiavau, kas geriausia. Nu, parašyk į čatą. Esu pas mane užblokuotas. Nu, baigsi, Discord'e yra. Rybalkui. Discord'e gal jau 5 kartus užbanintas esi. Kiek daunų jau pagavęs iš viso, kur turi 5 šiandien pagavom. Jo, žinau, kad nuklips. Sėriu. Bet jis pas mane, štai čia. Kita kart, jeigu darysim competition, reikės telės tik parinkti. Spriama. Bottom fishing padariau. Ne bottom fishing all padariau, tipo, jūs sugalėjot ir su belenko gaudyti. Nu, tai ką. Sakyk. Nelabai buvo išėmė. Kiek lygintų užtraukiai nulį kol kas. Gerai, kabliukai nuimti. Fortuna feed dar jo tinka. Nu tai va, aš dėl to ir klausiu, žinai. Voucher gali nemokamai pasigaminti. Aitame. Tai ko aš nežinau. Nu, tai kiek mes pasikeisim. Bet va, štai tavo balsos. Visos rinkinukas. Dovanas daryti, nu eini inventory, unpack, arba pagauni ir iš karto unpack. O aš dovanau 5 nedaug. Nu, nieko. Va, visos balsas. Siūstas.
Esu turbūt 3 kalvis dabar lengviau karpis lupsiu. Jo, jo. Turbintis neblogai ten. 1,5 kilo daugiau net pasidaro. Tai tikrai neblogai. Ką dar gali gauti iš premium daunų? Poholį taip toliau. Man nežinau, ištiksai. Pernai vieną marotą ir pagalvoju, gal iš viso net nepagalvoju. Apsimokai 4 metrų dovių užmės baitfish. Nemanau, kad kažką pagausi, žinok. Taip, nemanau, kad apsimoka mest. Kur sunaudoti voucher, gali nemokamai namie pasikabinti žuvį. Kur sunaudoti, tai pagauni žuvį, kokią tu pagaminti nori. Bet tik vieną kartą gali naudoti. Vieną kartą, tai va, sako už kartą. Vieną kartą. Nu, lydeką galėtų šiaip pagrėvnu, bet šamas tai... Moskite čia yra labai labai retas radinys, žinok. 23 kilai didžiausias šamas pagautas. Seniau aš rekorduose buvau, bet jau iškritau. Buvau pagavęs 11, marodas kilų šamą. Anaktynios lieko gaudydamas ešerius ant 2 kilų bodėlio. Nu, bet kaip nori gali. Nežinau, aš gaučiau strimtelės tikas vis tiek, bet... Ir jau nueičiau į kokį oldburgą ant baitvišą užsimest, va tada gal lydekos ir trofėjų kabinti dar kažką, žinai. Nu, aš jau taip, bent jau aš taip padaryčiau. Kam kitą mapę, kur tikrai lydekos skimą panaudočiau. Tikrai manau daug geriau. Gerai. Einam kafe, pažiūrėsim. Nį vieną rūfliuką nepagau. Man biškis silverų padarė. Davė. Sveikas, spiny. Sveikas, sveikas. Su kalėdom. Dėkui ir tame. Galėsim nueit. Galėsim, galėsim. Nereikia to dovanas gauti šiapti. Nu ir aš to su trim gaučiu vis tiek. Galėsim nueiti dėl streamą. Tada. Jeigu turim ir gauti dovanas, tas ar pasilaikyti. Aš, žinok, iš šitų tikrai gali neblogo atimu gauti dviejų. Manau, gaudyčiau. Kiek tu? Nu, pagavai 5. Pagavom 5 dovanėlės. Bet jau dar sakau, netidarysimės jų, kol visų nesugaudysiu. Tik tada atidarysiu. Kiek mes čia dar uždirbom, man įdomu. Ten maždaug apie 40 sekundžių 50. Ar čia va, šiam vienas. Vala, vieną dalyką noriu patestuoti. Nežinau.
nežinau, randam žmogų, nueinam, pažiūrim, ar eina. Eina. Žiūrėkit, yra mažesnių lygos žaidėjų, tikrai žinau, norit kažkas pabandyt. Nu, iki 15 lygio. Nu, tiesiog sutikit. Randam dabar iš karto išrinkčių. Laimėtoje ir vienas iš tų žmonių laimės. Nu, man žodžiu, šitą feeder fishing rinkinį. Norit kažkas? Why not? Aš jį pasienčiu, kada baigs stream. Gerai, parašysiu. Parašysiu. Jelburgės spotas ir dėko 2-1 šiam 7. Nu nežinau, bet manau jau turi tikrai tos rinkinius, Zipi. Manau iki 12 lygio, pavyzdžiui, kokio 13. 14. Nežinau. 15 lygio, manau, tikrai turėsiu šiandien. Tai gerai, padarysim. Pažiūrėsim, va, kas laimės ir pažiūrėsim tų žmonių lygį. Nebus kita rinks. Nu, va, ir gerai bus. Gerai, einam gyvais. Custom. O minutės timerį padarysim, tuoj palaukit. 3 minučių padarysiu. Why not? Ai, nu 3 jo, 3. Advents padarom, pažiūrėkit. Padarau tik tai, kas pasubscribinės galėsi gyvėjo ateit. Kas nepasubscribinės, tas neteis. Gerai, pradėjau, galite rašyti ticket. Šuktukas ticket. Ir galėsi laimėti feeder fishing kitą. Bet tik tai žmonėm duosiu iki 14 lygio jo. Esu nuo 15, manau, iki šiaip 13 tikrai turės 3 feeder fishings. Nežinau, bet... Nu, iki 14 padarom. Moskito padaręs aš Zipi. Savo username'o paskui parašysit, jeigu tas kas laimės. Nu, klips. Tu ne... Iki 14 lygio. Nu va. Gerai. Start gyvai padarau. Ai, palauk, dabar pradėjo, dabar rašykit. Nepaspaudžiu start gyvai. Vilemba. Jo, iki 14 lygio. Jeigu esate didesnio lygio, parašyti savo username, žinokit, net jūs kitą nugalėtų išrinksim. Nu, čia mažiem žmonėm. Rytės ant kuo, tai sabrė pirk. Sputnik. Kas tai užmūtino? Deivis. Ką čia Deivis darai? Ką rašyt? Šauktukas tikėt. Šauktukas tikėt. Na, bet šitos dovanos tikrai labai geras dalykas naujokam. Kurie pradė, pavyzdžiui, tokiu laiku tik žaisti. Labai ir masadų duoda. Ir šiaip silverį kartu čia keletės moskaitė, tai gerai. Atmūtint. Kaip aš tai atmūtinsiu? Užmūtinį neina atmūtint. Kiek čia dar liko, nežinau, kiek tu užmūtinai. Minutę 50 sekundžių dar. Nu, tai jau lieko minutė 16 sekundžių. Turėtų jau greit galėt rašyti.
Pala. Kas čia yra, palaukit biškį. Pala settings. Pala, pabandykit dar kartą teikėt parašyti. Kažkas yra, nerodo žmonių man, kurie teikėt parašė. Šauktukas teikėt, nežinau. Kol kas nerodo nei vieno žmogaus dar. Per reset pernoja, bet nežinau kodėl čia taip. Dėl to ir įdomu man. Gyvai settings. Aha. Jo, nerodo. Kas čia yra? Man įdomu. Garaboks. Keista, man kažkodėl nerodo, kad kas prisijungia gyvai. Kas čia tokio, kad neina? Nei vienas žmogus man nerašo. Nu pala, pabandysiu kitą padaryti. Pavyzdžiui, tą, kur buvo mes pradėję šiaip Dragon, bet pažiūrėsim. Ai, nu čia laikas kitoks. Cancel. Eina padalyti, nu va. Delete. Ar per naują pabandysiu pridėti. Feeder Fishing Kit Timer, ok, padarysiu. Dabar minutę. Nu, dvi, gerai. Pažiūrėsiu. Nerašykit, palaukit, biškį dar nepadariau. Gerai. Must be a follower to win. Add. Nu, dabar pabandykit parašyti, nu, nežinau, kas čia buvo. Šiandien nerašė, kad kažkas prisijungia į gyvėjų. Aš nežinau, kas čia buvo. Nežinau, ar dabar rašys, bet. Keistai kažkaip. Praeitą kartą viskas veikia. O dabar jau kažkas negera, aš nežinau. Nu, pašam. Nežinau, ar turiu. Sveikas, master. Dėk, kur tave su kalėdom. Blemba, nežinau. Neveikia, kažkas čia yra. Nežinau, reikia susitvarkyti, pabandyti. Blemba. Neina. Kažkas yra, bet kažkodėl nerodo man. Kad kažkas prisijungtų. Jeigu jie vėjų. Tipo, nerodo ten to. Kad kažkas prisijungia, nežinau. Pa, merch. Pabando merch gyvėjų padaryti. Minutė, must be a follower to win. Merch reik parink kažkokį, kur man jį parinkt. Problema. Kažkur reikia jam merch, kas tas merch. Neturiu aš merch, kur man jį rašyt reik. Klausimas. Select merch. Set a price. Kur man jį paspaust?
Jūs man geriau paeksplaininkit. Nu. Nežinau. Žinot, kaip padarysim? Parašysiu random skaičių į notepadą. Ir aš iki 30. Ir pirmiausia žmogus, kuris parašys tą skaičių, tas ir gaus. Gerai. Tai va, gerai, nuo 1 iki 30. Galit. Gerai, va, jau ir rašykit bent žodžiu. Arčiausias skaičius, pirmas skaičius, kurį aš ten sugalvojęs, laimės. Oi, blemba, kaip skaičiai pasipylė, eik tu savo. Eik tu savo. Gerai. Gerai, seras. Spėjo, pirmas skaičių. Man rodos, pala, dar žiūriu. 19, 20... Seras, gerai. Dar aš jums parodysiu. 21 buvo pasirašęs. Ir kai matau, seras buvo... Pirmas tas skaičių parašęs, nematau kitų žmonių. Su to skaičiu. Tai, serai, parašyk man savo username į čatą. Savo username parašyk. Nu, nežinau, kodėl čia tas gyvėjai šį kartą neveikia. Kalėdos. Tai sakau, sabrė arba spadnyk protonas. Galėjau imti. Ešerį man. Marienzas. Gerai. Va, tau. Tai va, kas nalamėjot ir balsą, ir fitterfishing kito, kitas streamą bus. Galbūt balsą ir galėsit laimėt sabrę. Gyvei bus. Ne šiandien, bet galėsit sabrę laimėt. 9 kilų ryte, tinka labai gerai kuori velkiaut. Karšiam gali naudot. Taip toliau. Tai va, galėsit laimėt per vieną iš streamų, tai va, nepraleiskit. Streamai dažniausiai dabar vakarop būna. Seniau dienos metu. Galim toj. Ai, ten aš nežinau, turiu pažiūrėsiu. Ten aš 18 teturi. Marienzas. Dar masaliuką biškimk. Tai va, rytoj, nežinau, nemanau, kad streamas bus, nes manęs rytoj namie nebus. Tai dėl to. Šiandien, ne, jau šiandien baigsiu toj streamą. Pavalgyt eisiu. Nu va, jau greit darysim tą 12 valandų streamą, tai. Manau, greitų laikų šį mėnesį turėčiau padaryti. Ei, ne, tai kitą mėnesį. Per atostogas. No problem. Siek čia iš to galima skaitas pats serveris, kurį ką tik uždirbau su šitom žuvim, tai. Va, šiam keturi. Pala, common roach. Pavyzdžiui, perch. By weight. Turiu. 3 baitfish, okei. Kas yra Dreamfish voucher? Gali žuvį nemokamai iš namie pasigabinti. Seniai blogas dalykas. Na, tai va, bet jo, dėkui visi, kad dalyvaut gyvėjuose. Kitas gyvėjus bus kitas streamo, kitas streamas bus tikriausiai pirmadienį. Tai va, ačiū, kad žiūrėjot. Samis buvo užmaškutis. Nepamirštam paspausti laiką subscribe mygtuką. Man žodžiu.
Nes būčiau rytoj padaręs streamą, bet manęs, kaip sakiau, nebus, išvažiuoju rytoj. Tai va, bet jo, ačiū, kas dalyvavot, kas žaidėt, kas competitione buvo, taip toliau. Ir jo, nepamirštam laiką, subscribe mygtuko ir iki, susitiksim, iki greito. Tai va, su kalėdom visus, iki.